Karštai viliuosi, kad šis susitikimas leis abiem bažnyčioms pradėti naują broliškos draugystės laikotarpį, kuris įveiktų skaudžius praeities nesutarimus, dėl kurių prašome Dievo atleidimo. Šiais žodžiais popiežius Pranciškus priėmė Etiopijos ortodoksų Tevahedo bažnyčios patriarchą Abūną Matijas I. Popiežius prisiminė Šventojo Jono Pauliaus II ir Benedikto XVI susitikimus su patriarcho pirmtaku Abūna Paulos, pridurdamas tai, kas jau nekartą pastebėta, jog tai, kas vienyje yra, kur kas daugiau už tai, kas dalyje. La vostra è stata una chiesa di martiri fin dal principio e ancora oggi siete testimoni di una violenza devastante. Popiežius Pranciškus didžiai įvertino Etiopijos pastangas sukurti teisingesnę visuomenę pagrįstą teisingumu ir pagarbą moters vaidmeniui. Patikino, kad kankinių ekumenizmas yra kaip kvietimas, kad visi mes čia ir dabar kartu žengtume pirmyn link vis pilnesnės krikščionių vienybės. Popiežius Pranciškus draugė išreiškė viltį, kad liausis prieš krikščionys vykdomas pragaištingas smurtas artimuosiuose rytuose ir kai kur Afrikoje, prašydamas pasaulio politikos ir ekonomikos vadovus ugdyti taikingą sambuvį grįstą abipusę pagarbą ir susitaikymu, abipusių atleidimu ir solidarumu.